Mūsų stipendijos, kurios buvo žadėta kaip tik šiemet, man atrodo, nuo pusės metų jos turėjo stipriai ženkliai didėti, jos ne tik, kad nepadidėjo, bet jos sumažėjo. Ir mes kaip ir su tuo sutinkam ir per daug nereiškiam kažkokių tai pretenzijų. Jeigu tokį palyginimą visur pateikiam, kad šiuo metu olimpinės rinktinės nario sportininko pasiekiančios pakankamai aukštus rezultatus, tai yra, sakysim, šešta vieta pasaulio čempionate, jam skirta stipendija vyriausybės numatyta lygi bedarbio pašalpa. Tai nemanau, kad tai yra iš tikrųjų kažkoks tai adekvatus dalykas. Labiausiai, ko mes norėtumėm dabar, ne kiek savo socialinių sąlygų gerinimo. Kalba eina apie tai, kad mes turėtumėm galimybę vis dėlto treniruoti. Nes kai eina dabar šneka apie lėšų mažinimą, tai nukentės būtent tie pinigai, kurie ir skirti mūsų mokomajam darbui. Tai mes tik norim, kad mums duotų išgyventi tą prasme, kad mes galėtumėm treniruotis. Tai buvo prieš keletą savaičių Seimo konferencija, deja, manau, per klaidą nedarė pasisakyti. O ten daug kalbėjo apie baltasis knygas, tai aš norėjau pasakyti, kad kokia baltoji knyga, mes tai raudonai būsim rašyti. Nes politikai, kurie visą laiką pabrėžia, kad sportininkai yra geriausi ambasadoriai, kurie labai mėgsta skambinti naktį, pasveikinti po kažkokio gero starto, kurie mėgsta fotografuoti, teikti suvenyrus ir visą kitą, jie pabrėžia geriausi ambasadoriai, bet kai Londone, o taip labai gali atsitikti, kai niekas jų nepasveikins ir šalia kitos valstybės vadovas nepados rankos, kad sveikinu tave ten su kažkokio tai sportininko pasiekimu. Tada prasidės kaltųjų medžioklė. Kaltas bus sporto departamentas, olimpinės sporto centras, olimpinės komitetas, sportininkai, kurie neįvykdė užduočių. Ir greičiausiai nei vienam neužteks proto savigarbos, nežinau, sąžinės pasakyti, kad taip, aš prisidėjau prie to, kad sužlugdyti sporto lietuvą. Nes mes tiesiog nedavėm galimybės tiem sportininkam ruoštis ir kažką tai parodyti. Pirmais metais, kai yra dalyvomos licencijos, tai yra pirma antra vieta Europoje ir pasaulyje. Paskutiniais metais gali būti šešta maksimum. Kad tokį pasiekti lygį, aš gulėdama ant sopas čia pas save namėje, aš tikrai tą nepadarysiu. Man reikia priminuoti. Tai mes esam sužlugdyti. Šiuo metu tai yra tiesiog sporto žlugdymas. Be stovyklų, be tam tikrų pasiruošimų, pasiruošimo varžybų, na, sunkiai įsivaizduoju, dalyvavimą pasaulio Europos čempionatuose, gerame dalyvavimą. Dalyvauti galima, aišku, ir vis treniravus visai, bet gerai dalyvauti, manau, vis tiek reikia tam ruoštis ir lėšos, aišku, ne paskutiniai vietai. Yra baimės, kad mano, ir ne tik mano turbūt, ir daugelio kitų gerų sportininkų rezultatai šiais metais, na, nenoriu būti prastas pranašas, bet gali kristi.